Kas nori minti? Labas rytas. Tomas nori minti? Ne? Nenori minti? Dar noriu miegams. Dar mėgosi? Iškutė. Aš jau nebenoriu miego, man nuspaudė. Visų šonus jau man nuspaudė. Šiandien vėl rodo karštą dieną. Jau lietaus neberodo, nebebus. Taigi minsim į Rezeknę. O nuo Rezeknės kilsim dar ten aukštyn, mėguot vėl prie ežerą. Tai vat, apžiūrėjom tą vietą, galvom, kad čia dviračiams skirta mėgojimo vieta. Bet ne, pasirodo, tolet sirą ir jisai užrakins suspyną. Tai jeigu suspyną, tai vadinas, šitie žmonės neturėjo ženklą privatę užsidėti. Bet mes pasinaudojom tą vietą. Keliamės. Nieko tokia. Tai va, su ežerais tokia ir yra bėda, kad užsidėt šlagbamus, užsidėt privatę, nes vietų tai prieimų nėra, tik į žemėlapį jie gražiai atrodo. Oi, koks nuostabus rytas, nuostabus rytas, labas rytas. Dviračiai tenai mėgoja. Čia einam parodysiu tualetą. O grybų kiek yra miškė, reikėti rinkti jų. Va, užrakinta. Nu, užrakinta, užrakinta. Čia kažkas ilsėjo su vaikais, dar radau ir mašinėlę. Su Spider-Man'u. Sėdėk, Spider-Man'u. Lemba bus karšta diena. Šlapias vandenėlis, mašinas su prie pat kels. Tomukas jau atsikėlė irgi. Nesusitariam, kas pustračiam, tai bus tik arbata. Vienas krūzas, kitas krūzas. Kokios atostogos, jeigu aš turiu prie puodų sėdėti? Nesąmonė. Tomas užsiprašė tokios pat kaip vakar. Nu, tokia pat neišeis kaip vakar. Vakar buvo vienokia, šiandien jau turbūt kitokia. Tai bus panaši, tokia vietokia. Ruošiamės, puošiamės, varysim greitai. Šiandien biškiai ankstyvi, 9:30, bet kai tom saka, be 11 vis tik mes neišvažiuosim. Na, tokia jo valiukė šiandien. Skanu labai. Ryžiai, džiavinti vaisiai. Kokia skanuma, neklausykit jos. Toms laukia, užsiprašė. Nu va, ką pati pataisai, tokios skaniai daugiau. Ne, nepataisysiu, šiandien tokios neskaniai. Neskaniai. Skanesnė šiandien, nesidėjau sviestą ir kivį. Košė su ryta, sakė, ne tokia skani buvo kaip vakar. Aš sakiau, jos nepakartosi. Košės būna nepakartojamas. Greitai susipakuokim ir važiuokim. Tokia būsiu ryški. Tikra dviratininkė. Kelininkė. Ne, kelininkai oranžiniai. Nu, šiandien anksčiau dar nėra 11. Paliekam stovyklavietę, be 10:11, šiandien biškį anksčiau, gerai, minam iki plentą, čia prie pat plents, ir tada linguriuosim link Rezeknės. Trečią dieną skelbiu pradėtą. O čia už to mišką mes ir mėguojam. Šiukšlės mes pasiemam, vežam. Mums suktis į žvyrkelį, paskui grederį. Į vėl į Lietuvą grįžtam, nesupantu aš nieko. Įvažiuosim į Reznas nacionalinį parką. Nu, čia Rezeknės jau apylinkės. Šunų ferma.
šunis gal veisia kokiu, žinai, piratnamiai. Atvežė vyrs į Maltą mane, bet reiks daminti iki jos. Visas kelionė agentūros ir Marijampolė, ir Malta, ko tik nėra. Nežinau, jeigu palmių nebus, tai neužskaitysim. Pušaičių Malta su voveruškom, lietuviškom, latviškom. Vėlo kelias tiesiai, Malta, te Malta. Daug apleistų namukų. Mes važiuojam kažkokį žalio, baltų žalio kelio. Papildom degalų. Kaip jums ta žvirkelis buvo? Visai dar neblogs. Palyginus, kokie šie važiavom, tai čia labai neblogs. Laik stipriai. Laikau stipriai. Tavo stipriai, tai viskas kas nekiek. Koplytylė, teritorija. Nu, graži. Ten stotikė ir varom, pavalgysim stotikį. Atvarą mūsų paimt. Į Maltą jisai važiuos. Nu, kandam. Pirmą kartą ledus valgom. Per kelionę, ne? Rastus daiktus reikia pasimti. Dar pažiūrėkim, gal ką nors rasti. Toms mane vadin šiukšlininkė. Visą šiukšlės renku. Nu, bet tai kaip cibulį nepaimsi, bus į košę. Šviežias cibuliukas. Mes, tai sakau, kaip bomužiukai. Sėdim stoteliai, bažnyčia matos, o ten va graži pavėsinė yra prie pat. Šitam kaime yra vėl toks pat muziejus, kaip vakar buvom, bet nebesuksim, sakėm. Vienas šiukšlės, visur šiukšlės. Nu, su šiukšlėm tai tikrai problematiška. Krūti, krūti, krūti. O, dė. Auč. Užmetė, o tai tau. Negali nieką daryti, užmet ant to žvyrą. Jau antrą kartą vos nesuk. Jo, ten mėtė mane ir vietas, tai belė kokia gražumo. Čia ežerai, va, vien ežerai aplinkui. Ežerų kraštas. Kas geriau, gražias vietas ar kalnai? Ar be kalnų? Nuokalnė, bet lygi, bet mylė. Ežerai šalia, vienkėmiai šalia. Kurį laiką jau minam gražiais žvirkeliais, vingiuotais, nėr kada dairyti starką ir nuokalnės. A, va tokios. Sveiki, aš jaučiuos kaip sraigę su nameliu. Pagaliau asfaltas, jo, aš virkelę šiandien jaučiu, jau nebeturėsim. Duok biški kojas esi. Kalnai nesibaigė. Kalnai ne. Ne, tik tai virkelis baigės, kalnai ne. Liksmieji kalniukai. Nu, blemba, noriu jau tikrai į lygumą. A, man visai patinka. Tu ne kalnų žmogus visai, neprisiaukini tu jų niekaip, nors čia kalvelės tik ne kalnai. Čia tik vien. O ką darysim, kai kokią Italiją išvažiuosim? Ne, važiuosim, mes tik tegu jį. E-baikus reiks pirkti. Ne, įtrauks į kalną tas e-baikus, irgi ten kokie. Parasparinį kokius kristi. Nu, jeigu čia mums tai užtenk dar šitiem kalnam, bet jeigu jau kokie rimtesnis važiuoja, tai reikėtų keisti sistemą biškiuką, nes neužtektų su tašėm, bet aš jo, bet su tašėm tai ne. Rezeknės nacionalinis, visokių ir apžvalgos bokštas. Mūsų tikslas tą ežerą pasiekti. Mes kur nors esam, nežinau kažkur. Čia jaučiu, va. Makon kalns. O my gosh. Eina nafek. Tu pasižiūrėk, čia mes šiai rytoj neužlipsim. Nežinau jau, aš nebenoriu. Nu, šakės čia, kaip į Gedimino pilį. Kas per kalną? Čia vandens reikėjo pasimti. Einam ir neatsisuka. Gynybinė siena. Sutvirtinta. Čia tikrai pilis buvo, siena šakės kokia va. Reikiu paskaityti daugiau čia apie ją. Pakis. Tam jas darau, bet ne? A, tamai palėsnis.
Na, vėl įsipėdėt? Da. Nelikį atstavėlį tam nizu, o tai vis šanso. Jisai matai, per kur atvažiavo, sakė samadėl, kad tas bagį, sako, atėjus jo sukonstravo. Čia dėjęs ant prokasų. Nu, mes čia nebūtumėm užvažiavę. Na, tai kaip jie turėjo ant to kalno čia užsinešti tos akmenis visus? Va, kokie pilis buvo ant kalno. Volkenbergas pils. Likę akmeninės sienos. Grybas. Baravykas. O, nukrita. Apžiūrėjom kalną, tom saka, damų mažai kalnų. Nulipt lengviau, bet va, padaryti laiptai, viskas tvarkoj. Nu, regioniniai parkai yra regioniniai parkai. Konteineris, šiukšliadežės, viskas matyti, gal čia net kažkas renginius daro, nes ir estrados soliukai, viskas liuks. Minam link to gražaus ežerą, kurį matėme, vat, iš visų pusių. Ir tada žiūrėsim, kas toliau. Jau ir kiek valandų sugaišom daug, nes šiandien labai žvyru tuo. Jau ir pietų norėtos, kažko noris gaivaus, skanaus. Va, ežerėlis. Ežerėlis, bele ką. Į vėl maltą. Nu. Kaip jaučiatės arti maltos? Sveiki. Sveiki. Hello. Visi ilsisi su palapinėm, su šašlikinėm. Tiek reklamos. Tiek reklamos, o žuvės ir nietų. Ir sakė, neturime. Valgysim tada savo bulkas. Tik tiek žinių iš jų. Pietų pertrauką prie ežero. Geriausia savo lašiniai. Joniškietiški. Čia labai panašus kaip Rėkyvos ežeras. Turi labai toliai. Išsimaugdykim nors vienam ežere, normaliam, su normaliu prieimu. Didžiausias Rezeknės regioninio parko ežeras. Buvo išsimaugdyta, pavalgyta, nu tiesingiau užkasta. Neblauksa, ne. Panašu, sakau, ir verpenos, gal verpenos tik dar ilgesnis, bet toks biški čia žiaurus. Eina savo. Pasiekėm miesto Rezeknę. Biški kūra užsipilti vandenėliaus. Upė Rezeknė. Mes po jie. Pilies griuvėsių likučiai. Toms įsijaublins. Nebegaliu. Užsirapštę man griuvėsių. Bet tai kaitrytė. Liko tik vieno va sieną. Vargšės pilies. Turėjo būti gerulė čia pilis. Kodėl jų neatstata, ką? Nebebus autentiška. Tiesiog kalno vagrvysiai ir viskas. Ir šitos Rezeknės vartus matosi labai gruži bažnyčiai. Labai keistas pastatas, kaži kaip ten viduj. Sakė, mesam nelkani, bet prisigrobėm visko. Šalts, pabežas. Čia už pašildytą maistą daug.
Aha. Na, nu tu gerai čia įsitaisęs, ką? Ir vėl preparatą. Tomui tiek patiko vandenėlis, kad sakė, vešimės kartu. Pavalgėm, šiaip sau neskaniai. Toms pražiopsuoja. Jis gali būti skaniai, nedašildė. Nu, nesvarbu, karšta yra. Tas miestelis labai didelis čia kažkoks, daug atvykių, tai mes maunam savo maršrutų, pažiūrėjom bažnyčią iš tolą, pažiūrėjom griuvėsius, pavalgėm. Visada mes pasiliekam biškelį, kad galėtumėm sugrįžti. Jo, nes dar kiam kilo iki miega vietas, tai jau norisi. Tai dar gal pamatysim kokį rudą ženklą ir sustosim būtinai. O gal ir ne. Bet greičiausiai ne. Balta bažnyčia, ne balta ten rūmai. Atvežė vandens, nes vanduo baigė. Mesgi negalim be šunkelių. Nespėjom išvažiuoti iš Rezeknės, o čia jau posūkis į lankytiną vietą. Atvedė į tornį. O čia pasirodo kažkas net netornis, mes jau pravažiavom tornį aikštutę. Sakė, ne į kalną. Tu gal juokauji? Aš tikrai nesistumsiu. Jis gal juokauji. Ten turim sustumt va tokį šūdų krūvą. Eina nafik. Apžvalgos bokštų kaina su krepšiais, kai važiuoji. Hidra čia kažkokia. Tu nori, ką man širdį sustotų, o ne? Lipam jau tuoj viršus. Nebedaug lyka. Jau čia nebestatų visai. Bijosi šitą. Tikrai bijosi. Remontuojams. Nu, nafek, tiek čia kūrėmės, kai debilai. Nėra pusė laiptų išardyta. Kaip suprasti, gal? Pačių pakopų nėra daugybė, neužlipsi niekaip į supūvę, matyti, yra remontuojams, uždėti ženklas, negalima net lipti, matos, nu, neužlipsi niekaip. Tai gal niekaip. Tu peršoksi. Nu, tik samoška čia liptų gal, bet čia irgi, jeigu sulūš koks laiptas, tai žinai. Čia iš vis nuimti, kad neliptų. Va taip. Visko būna, bet ir taip mum tik pasitaika. Na, čia, melagiai. Grįžtam, nuliūdę. Pats baisiausias tornis su šitokiu šlykščiu keliu. Maskva. 674. Pildom degalus. Karšta bele kaip. Ir tuoj dar karščiau bus. Nesąmonė. Niekur nevarysim, gulėsim ežere. Iki miega vietos dar 20 km. Ir klausims, ar ten bus ta miega vieta. Skaičiuojam paskutinius metrus iki posūkio į mišką prie ežerėlę. Jau sakiau pom, kaip be būtų. Bele, kur, svarbu. Vandens būtų nusiprausti ir pakristi jau. Beveik 100 km turim. Pagaliau. Tikimės geros vietos ir ramios nakvynės. Ramesnės vietos prie žerėlę jau tikrai nerastumėm. Tu mane gazdini. Čia va tokia vieta gera mum bus. Tokia pavėsinė. Labai puola. Aklyje, ne? Buvo šimtuks. Nu ką, trečią dieną baigsim. Eisim dabar vakarienės. Kaip gražu žiūrėti, kaip jie dirba. Greituoju būdu. Namą turim. Pasistatėm biškį toliau, ten to pavėsinė. Nes čia, kaip matom, labai lankoma vieta. Žmonių važiuoja žvejoti, pabūt. Aišku, naktį tikrai nieks atvažiuos. Vyrus su žmona žvejuoja. Mes negalim eit praustis. Vakarieniai bus Rezeknės dešrelės pamėgtos, pirktos iš Rezeknės Maksimos, rastas svogūnas. Tai salotas. Salotas, tikrai glūdo dabar salotai. Plenkti žvejybę, žvejuoju, mes negalim pūstis eiti, mes maurės. Užimu tą vietą vienintelę. Nu, jau žiūriu, vieną meškerę susivyniuoju,
antrą atsinešė, trečią, ketvirtą čia net antrą. Rimtai dar atsinešė? Taip, jie turėjo tris meškerės ir dar nuėjo vieną atsinešti. Dabar jie matė su dugninė marą ten plūdės. Jie čia sėdėjo, žinok, iki ryto. Eisim su bačiuku parsinešti. Jos tas svagūnas jau nuskustas. Svagūnėlis eis į salotas. Viskas salotas sudarytos. Nu, gal ir skanu. Lauk karšta labai. Šiandie, tu gamini. Jo, aš. Tai širėlės įdėjau į puodą. Dėva. Gali belia, kaip. Nieką nebesimato, jau naktis užėję, tie žmonės dabar tik išvažiavo. Einam greitai maugdytis. Viskas išsimaugdyta, vanduo šiltas, bet rudas, tamsus. Fui, fui, fui. Tai einam dar bliūdai neplauti. Bet jau eisime gučią. Parėjom. Einam gulti, viskas labą naktį. Vasaros saulė kelią nušviečia, džiugina mus. Dviračiai rieda, nuotykiai laukia, pasaulis platus. Vėjas mūs plaukus kėdena, laisvę jaučiu. Atostogų metas sukasi ratai, kelias nelaukia. Vėjas mūs plaukus kėdena, laisvę jaučiu. Atostogų metas sukasi ratai, kelias nelaukia. Vasaros saulė kelią nušviečia, džiugina mus. Dviračiai rieda, nuotykiai laukia, pasaulis platus. Vėjas mūs plaukus kėdena, laisvę jaučiu. Atostogų metas sukasi ratai, kelias nelaukia. Vėjas mūs plaukus kėdena, laisvę jaučiu. Atostogų metas sukasi ratai, kelias nelaukia. Vasaros saulė kelią nušviečia, džiugina mus. Dviračiai rieda, nuotykiai laukia, pasaulis platus.